Infodiena pristato sėkmingo verslo pavyzdžius ir rubriką Verslo vinys. Versle ypač svarbus dėmesys klientams ir verslo partneriams. Visi verslininkai, klientais ir partneriais rūpinasi kaip įmanydami, apipila ne tik dėmesiu, bet ir dovanomis. Verslo dovanas įmonėms siūlantys kauniečiai atskleidė, kaip įsitvirtinti versle, kuriame regis vietos naujiems dalyviams jau seniai nebėra. Verslininkai žino, dovanos klientams ir partneriams nėra vien malonus dėmesys. Tai derybų ir klientų viliojimo dalis. Įmonės jau retai prisistato vien lankstinukais. Iš verslo susitikimų ir prezentacijų įprasta išsinešti malonių smulkmenų, ar net prabangių, apie konkrečią įmonę neleidžiančių pamiršti dovanų. Kauniečių įmonės Toskana Group darbuotojai jau beveik dvejus metus rūpinasi, kad būtų išpildyti bet kokie net ir patys keisčiausi jų klientų norai. Mūsų verslo pobūdis yra reklaminių dovanų prekyba. Verslai kūrėm prieš truputėlį mažiau nei 2 metus, tai yra 2011 metų rugpjūčio mėnesio pabaigoj. Nusprendėm įkurti būtent tokį verslą, kadangi savo darbo patirtį ankstesniai turėjom, mūsų patirtis buvo susijusi būtent su šia sritim. Tai nebuvo visiškai ta sritis, bet matėm perspektyvas toj srity, matėm trūkumus, kuriuos pašalinus būtų galima rasti naujų klientų. Klientas visada teisus. Vadovaudamiesi šiuo principu, kauniečiai rado nišą versle, kuris regis perpildytas rinkos dalyvių. Toskana Group klientų pasitikėjimą užsitarnavo dėl išskirtinio dėmesio. Pas kiekvieną klientą vadybininkai vyksta patys. Prekes pristato gyvai, klientai gali įsitikinti jų kokybę. Taip, klientas turi galimybę matyti labai daug, turėti didžiulį pasirinkimą ir prieš darydamas užsakymą, kuris galbūt kartais ir pradedant dirbti su nauja įmonė, jam atrodo rizikingas, o kaip padarys, ar bus kokybiška, nes iš tikrųjų savo klientų girdim nemažai nusiskundimų, kad būna taip, kad užsakymas įvyksta, o kai gauna prekį, jie nebūna patenkinti kokybę ar dar kažko, tai stengiamės iš tikrųjų, kad jie tuos dalykus bent jau kažkokius pavyzdžius pamatytų prieš užsakymą. Verslininkas Vaidas Račkys verslą įkūrė Lietuvai tik pradedant kapstytis iš pasaulinės finansų krizės. Kaunietis įsitikinęs, kad tai nebuvo kliūtis sėkmingai verslo pradžiai. Mat verslo dovanomis įmonės rūpinasi net ir tada, kai tenka verštis diržus. Mūsų verslas nėra ypatingai jautrus ekonominiai situacijai. Iš tikrųjų, galima netgi ir iš kitos pusės pažvelgti į tą sritį. Tarkim, kiekviena įmonė vykdo savo kažkokią tai veiklą ar ne, ir pagrindinis dalykas yra nugalėti kažkaip savo konkurentus ir išsikovot kuo daugiau klientų, pirkėjų ir panašiai. Tai mūsų teikiamos paslaugos būtent ir yra, tai yra viena iš marketingo dalių. Įmonės reprezentuodamos save tam tikromis dovanomis palieka savo klientų, pirkėjų, tiesiog visų, su kuriais bendradarbiauja, palieka kažkokią dalelę savęs, kuri neleidžia jiem pamiršti apie juos iš tikrųjų. Įmonės įkūrėjas Vaidas Račkys pasakoja, kad sunkiausias etapas – derybos su pirmaisiais klientais. Po kelių sėkmingai įvykusių užsakymų verslas įsisuka, o tada antra stotelė. Ko ne visi verslo pradedantieji susiduria su apyvartiniu lėšų trūkumu. Užsakymų yra, bet stinga lėšų juos įvykdyti. Kai mes parduodame ir esame vėlgi nauji rinkoje, vėlgi visi mūsų nauji klientai nori iš mūsų kažko geresnio negu iš esamų mūsų konkurentų, su kuriais galbūt jau dirba. Tokiu būdu mes privalome jiems suteikti irgi tam tikrus mokėjimų atidėjimus. Ta prasme, kuo daugiau sričių būti jiem patrauklus, kaip įmonė, su kuria jie norėtų bendradarbiauti. Žinoma, prekių kainos, prekių kokybė, prekių asortimentas, aptarnavimas, viskas yra svarbu, bet atsiskaitimo sąlygos taip pat ne paskutinį vietą. Tuo metu įmonė sužinojo apie Europos Sąjungos struktūrinių fondų lėšomis finansuojamas priemonės verslo pradedantiesiems. Toskana Group, pasinaudojusi Invegos administruojamomis priemonėmis, gavo lengvatinę paskolą ir garantiją paskolai. Taip pat kompensuojama didžioji dalis paskolos palūkanų. Būtent kuo mes pasinaudojom Invegoje, tai yra lengvatinis kreditas įmonėm, jaunom įmonėm, tai yra konkrečiai šiuo atveju įmonėm, kurios dirba mažiau negu metus, kai Invega suteikia garantą 80% kredito.
kas reiškia, kad iš tikrųjų tai stipriai palengvina rūpesčius tuos, kad iš tikrųjų neprivalai turėti, įmonė neprivalo, o jauna būdama turbūt ir negali to turėti, tai yra kažkokio ar nekilnojamo turto, kurį galėtų įkeisti ar dar kažkokių dalykų. Verslininkas pastebi, kad Invegos priemonėmis pasinaudoti nėra sunku, o nauda akivaizdi. Paraišką, verslo planą Invegai padeda parengti finansinis tarpininkas – kredito unija. Invegos priemonėmis skatinama smulkio ir vidutinio verslo plėtra Lietuvoje, taigi ir naujų darbo vietų kūrimas. Kiekvienas naujai pagal verslumo skatinimo priemonę pradėjęs veikti verslas vidutiniškai sukuria dvi naujas darbo vietas.